Kelias į sėkmę nebūna lengvas. Bet ar mes gyvename tam, kad stovėtume vietoj? Galbūt ir tau kažkas yra sakęs, nepradėk, nedaryk, nesugebėsi. Vienas didesnių malonumų gyvenime – įrodyti, kad jie klydo. O pats didžiausias – atrasti ir realizuoti save. Kad ir kiek jėgų ir laiko tai kainuotų. Šiandien yra pirma tavo likusio gyvenimo diena. Šiandien yra geriausia diena pradėti. Pradėk nuo minties, aš galiu, aš pasieksiu, aš būsiu. Pirmiausia, turi pats jie patikėti, o pasaulį įtikinsi vėliau. Neprivalai būti didelis, kad pradėtum, bet privalai pradėti ir tęsti, kad tokiu taptum. Kiekvieną šiandieną turi keisti rytojus, kuriame tu gali daugiau. Svarbiausia, niekada nesustoti. Nesustoti tol, kol nepasiekiai savo tikslo. O kai jį pasieksi, įsikelk naują. Vytautas, atgauk jėgas.